Okay, aš suprantu. Aš irgi. Jaunam žmogui negali rūpėti tokia nesąmonė kaip rinkimai. Politika. Valdžia. Partijos. Valstybė. PVM. GPM. Sodra. Kažkokia šūdų krūva. Kas tas yra? Galų gale, kam kada nors rūpėjo tavo nuomonė? Ką? Niekam. Niekam. Pripažinkim, niekam. Niekam. Nei mokytojams mokykloje, nei dėstytojams universitete. Nei tėvams namuose. Niekam. Ir tikrai jau ne tiems Seime. Seime. Tu. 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 Niekam. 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 Neįdomus. Niekam. Tu. Niekas. Tu esi nulis. Taškas. Nes viską už tave sprendžia kiti. Tu leidi, kad jie spręstų. Kaip tau mokytis? Ką dirbti, su kuo draugauti, su kuo nedraugauti. Ką mylėti. Ir tau tai patinka? Patinka. Nori, kad tai būtų, kol numirsi? Ar tu tikrai leisi jiems viską visada spręsti už tave? Tu kiaušų neturi. Juk tau ne vis vien. Juk tau ne vis vien, kad valdžioje sėdi pajacų krūva, kuriems partijos reikaliukai yra svarbiau už įstatymus? Kad mūsų šalį valdo žmonės, kurie net sakinio nesurezga. Net lietuviškai. Kad įstatymus rašo tie, kurie net nesugeba ištarti žodžio konstitucija. Tuti, tokia. Jau. Po velnių jie net ačiū be klaidų parašyti nesugeba. Nesugeba. Negali. Argi tau vis vien, kad valstybės biudžetas šluojamas į kažkieno nuo savo kišenės? Auksinės šakutės. Naktinės medžioklės. Švogerių karalystės. Juodosios buhalterijos. Ir šiaip, visa kita. Ir ką jums, visa tai nerūpi? Juk tau ne vis vien. Kad į valdžią veržiasi tie, kurie daug metų tau melavo iš TV ekrano, o dabar jau kovoja su mafija. Tu tikėjais, kad jie iš tikrųjų rūpinasi tavim? Jie jau dabar sapnuoja, kokį automobilį nusipirks už tavo pinigus. Nesakyk, kad tau nesvarbu. Nes tau iš tikrųjų rūpi. Ir man tai rūpi. Kokioje šalyje tu gyvensi? Mokysis. Dirbsi. Kur auginsi savo vaikus? Nori pasakyti, kad tau nesvarbu? Atsakyk savo sąžiningai. Ar tau tai nesvarbu? Svarbu. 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 Svarbu? Žiauriai svarbu. Turėtų būti svarbu. Todėl spalio 9 dieną ateik. Nes tavo balsas reiškia daug. Daug. Labai. Labai daug. Tikrai daug. Labai daug. Labai daug. Labai daug. Neleisk iš tavęs visokiems žepliams atimti tavo valstybės. Mūsų. Visų. Visų valstybės. Nes taip iš tikrųjų nutiks. Jeigu ir vėl neteisi. Ateik. Balsuok. Spalio 9 dieną. Nes tu esi svarbus. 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 Nu kaip? Andriu, o tu? Marijonai, šiuo metu aš esu Kalifornijoje, bet aš sugrįšiu ir eisiu balsuoti spalio 9.